kas yra lietuvis. Ir lietuvė tame tarpe. Neturiu, aišku, teisės taip nei kategoriškai teikti, nei ką, bet aš manau, kad kiekvienai tautai priklausantis žmogus privalo na, mažų mažiausiai pažinti ir neniekinti tų minėtų anksčiau mano šaknų. Buvo tokia viena kart situacija, man dažniausiai tas pirmas jausmas, kažkas tarsi pasako, tai pradėjai šnekėti, o po to tik apmastai, ką tu pasakėjai. Ir kartais, o kartais ir visai ne kartais, o gan dažnai patinka tai, ką pasakėjai. Gal kaip įdomu, iš kur čia taip pat liekė. Na, situacija, sėdime su tokiais su pažįstamu senokai žmogumi, kuris atveža savo žmonikę pristatyti. Kaip kalbėjomės apie tautinės mažumas. Senokai tai buvo prieš 14 metų. Aš taiga nei šio, nei iš to pareiškiu, kad tai, kad lietuviai yra tautinė mažuma Lietuvoje. Ji sutrinka ir bando nesutikti su tuo ir prašo paaiškinimo, kodėl aš taip manas. Sakau tai, kad mes sakau, ar gali priklausyti, na gal situacija kiek kitaip viniuojasi. Ji klausė, sako, tai kas šiandien lietuviai aplinkui gyvena? Sakau, nežinau. Kaip tai nežinai, sako, tai kokia kalba, jie kalba, sakau, lietuviškai, tai reiškia lietuviai. Nu, sakau, ir pasuose tikriausiai yra šita lietuviai, bet jeigu aš einu, kviečiu žmonės į nemokamus, be viso kito renginius, o jie dažniausiai yra na, savotiškai puosėjantys ar pristatantys mūsų senąją kultūrą ir stengiuosi surasti atlikėjus tuos, kurie labai atsakingai neria tas liaudies dainos gelmes. Tai yra sugeba įsijausti ir atkurti tą dvasę tos dainos, nes maža melodijos ir žodžių, čia aš taip manau. Reikia išgyventa tai, kad būtum išgirstas ir kad tos dainos sujaudintų ir netgi per širpuliukai kažkokie tai tavo kūną tarsi pasakytų, kad čia tikra. Tai yra toks labai primityvus vertinimas, bet aš manau, kad labai stipriai ir giliai iškentėta, išmylėta, išnešiota per amžius daina atlikta ta pačia dvasia. Ji taip mus paveikia, kad nu, tie širpliukai, kaip panašiai, kai nuo šalčio ar kaip nuo baimės, man tai yra kaip kažkoks vagėgės skaitiklis ar barometras ar termometras, kuris man pasako, iki kurios vietos va, štai nutirpo, vadinasi, tokiam lygį tai atlikta. Ir aš stengiuosi būtent tokius ieškoti ir kviesti atlikėjus. Ir sakau, jeigu aš kviečiu štai tokius renginius, kuriuos turi mes. Man buvo sunku suvokti, kad galima to nemėgti. Aš maniau, kad čia visiems to reikės, ypač 90-91 metai, toks pakelimas. O man dažnas atsakydavo, kad pakesto negali. Tuomet aš savęs paklausiau, ar gali priklausyti tautai žmogus, kuris nekenčia tos tautos svarbiausių išlikimo vertybių. Man tai nėra lietuviai, mano kaimynai. Ne visi, aišku. Taip kaip ir visoje Lietuvoje. Štai nesenai koncertavo vienas jaunų žmonių ansambliukas iš Jurbarko Vėjūkas. Taip jie šiek tiek perdirbė Juškų dainas, bet dvasia išlikusi. Ir aš jų klausiu, tai tikriausiai Jurbarke, aišku, kvailas klausimas, aš net ir suvokiau atsakymą, sakau, tikriausiai jūsų koncertuose nebeįmanoma rasti vietos, kur atsisėsti. Taip nėra. Aš žmonės kaltina valdžią ir kiek jį be pasikeistų toj valdžią, žinau vieną. Tik tai aukštos kultūros ir pirmiausia savo tautinės kultūros žmogus gali turėti viltį, kad mes ir ekonomiškai kada nors suklestėsime. Aš žinau, kad netgi labai žymus mokslininkai, tyrinėtojai yra kai kuriuose konferencijose, dideli autoritetai pasakė, jūs lietuviai neturėdami tokių nei išteklių, nei viso kito būtino klestyje, ekonomikos klestyje, jūs galite prisikelti tik tuo atveju, jeigu atsigręšite į savo šaknis.
pradėti šnekėti, kas yra Lietuva, man, kas yra valstybė, valstybingumas. Šiaip nelabai patinka ši tema. Bet tam tikros mintys yra aplankę ir labai vėlgi taip staiga, nei iš jo, nei iš to, juk to prabudimo iš letargo miego, to protėvių šauksmo pažadinimo dieną, kai čia 90 ir kiti metai, mitingai, aukų rinkimai kažkam, tai paminklam. Ir aš netgi prisimenu, kaip nekeista, labai daug aukojo Vytauto didžiojo paminklui. O štai čia begyvenant prasidėjo vertybių perkainojimas. Ir ypač įsigilinus net ir į didesnės dalies Europos valstybių kūrimosi aplinkybės, į herojus, susidūrė su tokiomis keistomis mintimis. Dauguma, ypač, aš manau, ko gero viso pasaulio žmonių, ypatingai vertina karalius, nors pažiūrėsiu jų biografijas ar kunigaikščius. Man tai dauguma jų buvo moralūs, žmonės, savanaudžiai. Ir netgi jeigu kalbėtum apie Vytautą didįjį, kas mane privertė suabejoti jo didingumu. Pirmiausia, tai Vorsklos mūšis, kuomet pralaimėjęs, žmogus palieka savo kariuomenę, pabėga iš mūšio lauko. Labai įdomus faktas, kuomet jis vedė kryžiuočius į Lietuvą Vilnių užimti. Čia labai įdomus vienas faktas. Čia kažkur apie Kauno apylinkės vienoje stovykloje, nakvojant, ilsintis kaimo žmonės pradėjo jam priekaištauti, kodėl jis priešus atvedė savo tėvynę. Pasak istorikų bylojimo, visi kaimiečiai buvo ant kuolų susodinti jo paties įsakymu. Toliau aš manau, kad ne kunigaikščiai ir karaliai išsaugojo ir sukūrė valstybės, o būtent tos trys šaknys. Be jų jie nieko nebūtų padarę. Tai va, Juška paleido tokį virusą tame laikmetyje, kuomet jis gyveno, kad netgi skaitydamas ne vieno ir jo amžininko, ir netgi ir po jo gyvenusių žmonių, kad... Kur mes randamės, kokiame Juškų namo, kokia Juškų namo dalyje, kas čia jūs supa, kokie daiktai, kokios relikvijos? Čia toks sudėtingokas, ne tai, kad atsakymės jūsų klausimą, bet apibrėžti. Aš tarkim nežinau, ar šiame kambaryje, tarkim, Antanas miegotavo. Ar čia buvo tik svetainis svečių kambarys. Stengiausi intuityviai pajusti, ar apsiriko ar ne, tai vargu buvau, kad kada nors kas nors šioje žemėje man atsakyti. Bet pasirinkau tiesiog mąstydamas, kaip kas galėjo būti. Tai aplinka, aišku, kad nėra autentiška jojo laikmečio gyvenamoji aplinka. Niekas negali pasakyti, nebuvo, niekas nefotografavo, niekam netrodė, kad jis kada nors taps tokiu žmogumi, nors jis dar nėra užėmęs deramos vietos mūsų istorijoje, nors pirmosios vadinamos kregždės jau pasirodė, Vilniuje Vingio parke pastatytas paminklas, enciklopedija tūkstantmečiui skirta, 100 iškiliausių Lietuvos žmonių, Antanas jau ten patekęs, nors aš drąsiai į pirmą septintuką jį kelčiau kaip pačių svarbiausių žmonių, kurių dėka mes išlikome. Aš tiesiog pažinęs tą žmogų, kiek aišku įmanoma pažinti iš įvairių šaltinių, amžininkų prisiminimų ar laiškų, man susikūrė labai dvasingo, be galo gražaus ir gero žmogaus portretas. Na, supaprastinus pasakysiu, šiltų žmogaus. Ir aš galvoju, nekursiu aš taip kaip Rumšiškės, ar dar kažkokie labai etnografinės, kažkokios sodybos, kur viskas apgalvota, ištyrinėta. Aš nutariau tiesiog spalviškai ir įvairiais mūsų kažkokius paveldo tokiais simboliais sukurti jaukią šiltą aplinką, savotišką jo portretą.
Aišku, kad taip žmonės negyveno. Klebonijoje be abejo turėjo būti viskas kitaip, juolab jo gyvenamo laikotarpiu, klebonavimo čia laikotarpiu. Miestelis buvo neturtingas jau. Carinės Rusijos valdymo laikotarpiu Lietuva ženkliai smuktelėjo ir ypač šis miestas kažkada klestėjęs buvo buvęs ypatingų miestų. Turtais negalėjo pasižymėti, jo labiau Antanas, kuris papasakoja tai, kad ką uždirbdavo, tai išdalindavo žmonių. Na, kitaip tariant, tai kūriau tiesiog jaukę, šiltą aplinką, derindamas netgi spalvas. Audinių sukaupęs esu nemažai su kai kurių žmonių pagalba. Ir darbuotojų, ir nedarbuotojų. Ir netgi štai čia. Čiagi neautentiška staltis. Turi būti tradiciškai balta. Bet tuomet balta užtiesiu. Čia kažkas, kažkokie sistemai mabirėti. Tai va vienos mergelkos paprašiau, kad paėmus už pagrindą tam tikrų spalvų derinių skarą man kaip išdidintą kopiją padarytų. Ir labai įdomi žmonių net reakcija, nuklystant nuo mūsų pokalbio temos. Kai būdavo balta staldysi, tu skalbk ir skalbk, dėmės prilaistę. Kuomet užtiesiau šitą grožis, ar dar kažkas tame, kad čia yra kaip kopija senų raštų derinių spalvų. O kiek metų stovi jau nebeskaupta. Beveik niekas neprilaisto, nepritašė. Nors čia yra valgoma, vakarojama, kaip pat. Atėjau visiškai tuščią namą ir tiesiog stengiausi rinkti kažkokius senus daiktus. Aišku, nemenka jų dalis yra vėlesnio laikotarpio. Bet kita vertus, reikia prisiminti, kad po jojo gyvenęs yra Kazimieras Jaunas. Vėliau šį namą kunigas Bačkis parduoda, Stanislovas Bačkis statęs naują bažnyčią. Čia klebonija buvo todėl, kad šalia buvusi bažnytėlė, kurią per kūnas trenkė, sudegino, kiti pasuoja kitą versiją, kad nuo lašinių užsidegė. Bet kokiu atveju dingo, matyt, kunigėliam gal sunkoka buvo čia naują bažnyčią pastačius laipioti į kalną. Jie pardavė šį namą, jis tapo privačiom valdom ir aš prieš tai suminėjęs, kokie garsų žmonės čia lankėsi tame name. Tiesa, tarkim, Rerichas ar Čiurlionis dar prieš atsikeliant šitiem Fiodorom. Čia tokia įdomi šeima labai, pusiau Lenkija, pusiau Lietuvija, Kušerė. Išteka antrą kartą už tokio bėglio iš Rusijos, staro palydovo ar favorito, kaip jį pavadinsi, poeto lyriko, Adriano Fiodorovas, ir buvo bloko Bunino bičiulis. Na, jie ta šeima naujoji nusiperka šį namą, čia ir gimdymo namai kartu buvo tuo metu Kauno apskrity vieni iš tokių garsesnių, nes ir profesorius Kuzma lankėsis ir negi su automobiliu Būnina atvežęs į šį namelį. Labai dažnai girdžiu labai, netgi užsieniečių, tokius pasakymus, sako, va čia mes pajutom, kas yra Lietuva. Sako, kodėl mus vežioja po trakus kitur, tai aš galbūt neatsitinai ir tvirtinu, kad tai yra vienas pačių įspūdingiausių, įdomiausių tiek į savo istoriją gyvenusių žmonių istorijomis, vienas įdomiausių namų, arba galbūt gyviausių namų. Jūs remdamasis kaupite kolekciją, kodėl, kas tai buvo jums svarbiausia šitos namo užpildymo erdvėje, tai baltai, daiktai, kokius jūs rinkote, kodėl pasirinkote vienokius ir kitokius baldus ir aplamai, kaip jūsų vizijai sekėsi gyventi šitame muziejuje? Pradžioje sekėsi labai sunkiai. Tiesa, vyrai sako, pasižymi loginiu mąstymu, moteris širdimi. Tai aš pirmuosiuose savo žingsniuose, kuriant muziejų, tai buvo sumasęs. Tai vis tik 90 metai tas pakilimas man atrodė, kad visi, tikrai taip atrodė, kad visi už tą Lietuvą. O dar kai mano mokytojai yra buvę dvasios mokytojai ir netgi mažai žodžiais mokino, kiek savo darbais arba tuo, kad aš stebėdavau jų elgesį, santykius, bendravimą su kitais žmonėmis, tai mano mokytojai buvo toks tėvas Stanislovas ir Vilius Orvidas ir nuo Salantų Pranciškonas Gabrielium vardu buvo pakrikštė kaip vienuolį.
man kažką norėjo dvasioje panašaus kurti. Bet nusekėsi, ačiū Dievui, sunkiai. Nes nuėjau pas kunigą tuometinį. Aišku, pykau po to, kai sulaukiau iš jo atsakymą. Aš maniau, kad labai paprastas kelias, kaip tėvas Stanislovas labai taip įdomiai, gan greitai ir gausiai sukūrė savo stebuklų pasaulį. Manau, kreipiausi tiesiog į kunigą, sakau, negalėtumėt po mišių kreiptis į parapiečius, kad kiekvienas po vieną daiktelį paukotumėte ir gal... Man daiktai nerūpėjo senobiškai, aš tiesiog galvojau, čia galima per porą mėnesių jų sukaupti. Deja, kunigas atsisakė padėti. O neturėdamas pinigų, na, pradėjau vaikščiot pas žmonės, išleidau savo santaupas. Giminėje atsirado ne vienas žmogus, kuris ne tik mane, bet ir yra pasakę, jakis, kad aš durnas, išprotėjęs. Bet tiesiog aistra prabudo. Nerūpėjau niekas. Teko ir pusbadžiu pagyventi. Tam tikrais laikotarpiais misdavo tik bulvėmis duona, net mano žygėjų būrelio vaikai jokavo, sako. Nu, sako, bet jūs ir išradingas. Duona taip kepta, duona kitaip. Tai yra ne duona, bulvės taip keptos, antraip keptos, taip supjaustytos, formą pjaustydavo, kad atrodytų, kad kitas maistas. Makaronų dar sugebėdavo prisipirkti pigių, tai taip pabodo, kad tie makaronai iš jų nevalgiau daug metų po to. Atrodo keista, kad į kažkokius daiktus kišau. Kai baigdavosi pinigai, tai nu, kaip ir malkas pakapodavau. Bet aš daiktus labai, kas man pašnibždėjo, nežinau ir kodėl, nors suvokiau, kad man labai žodžiu rūpėjo šeimininkai tų daiktų. Deja, mūsų laikų žmonės dažniausiai nieko negali papasakoti, nei kas juos sukūrė, ar čia tikrai jo močiutės, promočiutės, ar jie iš kažko gavo, ar tikrai tai yra kraitiniai dalykai. Labai retas galėdavo tai atsakyti, juolab, kad daugum... Na, bet kokiu atveju būdavo tokios situacijos, atidaro duris, jeigu man žmogaus sakys nebepatiko, aš jau žinodavau iš karto, kad aš pas tuos žmonės daiktų senų neprašysiu. Nors puikiai suvokiau, kad ne jie gamino tuos daiktus. Man kažkodėl tai ėmė atrodyti, kad jeigu su meilė sukurtas daiktas, tai jis tą jausmą turi spinduliuoti. Taip mąstyti mane paskatino menininkų kūryba. Skulptorių, dailininkų, nes aš esu pastebėjęs, dar gan jaunas būdamas žmogus, netgi Ermitaže, kad na, rodos va štai marmuro, viena skulptūra, kita, kažkodėl tai viena šiltesnė už kitą. Tuomet ėmėjau lygint biografijas ir pastebėjau, kad pikto žmogaus sukurti daiktai, kad ir kokie šedevrai, jie kažkodėl tai šaldo mane. Ir aš vagrinai tos minties vedinas ir daiktus kaupiau ir prašydavau būtent pas tos žmonės, kurie man pasirodo širdies žmonėmis. Galbūt šie daiktai čia sunešti dar papildytų namo šilmą, nors jeigu visiškai būtų atviru, tai man netgi labiau patiko tuščias namas. Kiti daiktai netrukdė jo dvasiai, nes aš minėjau, kai įėjau pirmą kartą į šį namą, mane tokia ramybė užplūdo, vos ne fiziškai juntama, tarsi kažkas per tave per kūną pereitų kiaurai. Ir ta mintis tokia, nu iš kur, čia mano vieta. Taigi man jau buvo 30 metų, man buvo, kuomet aš čia įžengiau. Kaip tai paaiškinti? Aš nutarėjau daugiau neaiškinti, seniau aiškindau, nes logika, protas, žinios be abejo padiktuoja tam tikrus atsakymus ir netgi aistringai ir ginčydavausi ir gindavau savo mintis. Visai, kas supratau, galbūt vėlgi klaidingai, ogi reikia tiesiog imti ir mėgautis tuo, ką girdi, jauti ir matai, o ne išnarstyti po gabaliuką. Žinių žmonės jie trokšta išnarstyti, rasti paaiškinimus, bet dažniausiai, kuomet randi paaiškinimus, subyra džiaugsmas to patyrimo, jausmo kažkokio.
Galbūt kas nors išaiškintų, va, kodėl čia taip yra va, ta vieta tokia. Bet aš žinau, kad tokie gražų šviesų žmonės manai klausdavo. Juk negali būti toks dažnas sutapimas. Klausė, ar jums netrodo, kad čia kažkokia ypatinga vieta? Sako, senai taip gerai nesijaučiau. Bet kai taip dažnai ir labai įvairių žmonės ir įvairių tautų klausė, verta susimastyti. Juolab, kad mano žiniomis mūsų kalboje žodis sutapimas yra labai jaunas. Būdavo ženklai jų sistemos. Ir manau, kad jie iki šiol veikia. Ir va tais tokiais patyrimais, žinojimais ir jūtimais vedinas ir viską dėliojau, formavau. Tiesą sakant, netgi daiktai yra kaip simboliai. Vieni tarsi šviesos, kiti švaros, štai tarkim skalbimo priemonės. Jas galime pasižiūrėti kaip iš dvasinės švaros simboliai. Ir atitinkamai aš netgi daiktus dėliodavau, jais galima pasakoti šio namo istorijas. Tiesa, kitose patalpose, kad vaikai net lengviau įsimintų daiktą ir jo paskirtį ir kartu jo simbolinę galbūt paskirtį. Paimu sudėlioju kokią kompoziciją. Tai tarkim skalbimo senobiška mašina, kurios tarkuoja, čia užkabinta, virš jos kryžius, o virš kryžiaus sena spina ir trys raktai. Sako, kodėl čia taip yra? Aš sakau, kaip įdėmės, senoj patalpoje. Vienam lygmenį sudėliota švarinimosi priemonės, tai yra lygintuvai, visokie tenai angliniai, druktovės. Na, čia tai toks keistas kambarėlis, aš jame beveik niekados neprisėdu, nors kažkada tai pradžioje tai netgi čia miegodavau. Aš tiesiog stengdausi rasti vietą, na tiesa grįžtant į prieš istoriją, kai negavau aš paramos finansinės kurti tą muziejų. Tai mano tokia sąlyga buvo, jeigu man leis čia gyventi, tai aš tuomet ir kursiu. Aš čia gyvenu. Ir aišku, ieškojau, kur aš geriausiai jausčiausi. O kur geriausia miego? Kur aš nemiegosiu? Čia miegos židinį, kuriam davau. Kadangi žiemomis čia būdavo 7 daugiausia šilumos, šaltoka, tai pleškinimam, malkas, užsitikabinižas, nesvarbu visą tai, tiesą sakant. Bet dabar aš nepamenu net kada susidėštame kambaryje. Nors kaip tik norėjusi sukurti dieviško šviesos simboliais kalbantį kažkokį kambaruką. Na ir pradėjau čia karstyti šviesą, visokį šviesos, šviestuvai kažkokie. Bet visą laiką trūksta kažkokių daiktų. Dabar švarimas, aš pirmai buvau pradėjęs kalbėti, kad tos kompozicijos pasakotų kažkokias istorijas. Nu, tarkim, bet čia daugiau ne pačio miestelio gyventojų. Na, va, tarkim, sakau, na, ką, į ką jums šita tarka panaši? Nu, ne, aišku, ne tarka čia. Skalbimo mašina senobiška. Sakau, ji kartu panaši į laiptus. Sakau, aš tai žmogus eina per gyvenimą. Kopia, kopia. Bet vis tik tai principas žmogaus gyvenimo kažkur kopti, kopia, kopia, jeigu savo dvasę gerai išsiskalbė per gyvenimą, tai yra tobulina save kaip šviesos karį savotišką, ieško šviesos gyvenimo prasmės. Aišku, žmogai sako, per kančias išvaizdės, na, kančios ženklas kryžius yra. Kopia per tą gyvenimą, per kančią. Ir kai numiršta, stovi prie dangaus vartų. A ten reiškia šposas, spina, trys raktai ir turi traukt burtą. Jeigu ištrauksi tinkamą raktą, tau atsivers dangaus vartai, bet sąlyga viena. Jeigu tu blogai save išvaliai, netapai šviesos žmogumi, tu tenai nepateksi. Kvailystė, bet pirmiausia, žinau, kad jau vaikai įsimins daiktus, į juos galės žiūrėti net tik savotiškus, nu, kaip ir kūrybos objektus, nu, tarkim, kaip fliuksus menas ar kitkas, va, iš visokių daiktų tu gali iš savo biografiją pasakoti, juos traktuotas kaip simbolis. Manau, kad šitie momentai galbūt net ir mąstymą kažkokį ugdo. Nežinau, tai yra žaidimai ir geriau žaisti, klysti, negu nieko nedaryti.
Aišku, buvo tokių situacijų, kai čia mane tarkavo savotiškai, kad aš čia kuriu ne muziejų, o senų daiktų kažkokį sandėlį. Skaudžiausia galbūt buvo tai, kad profesionali muziejininkė taip apibūdino šį mano kurtą pasaulį. Dar daugiau vienas viršininkas mano savo laiku pareiškė atvažiavęs, kad jis norėtų čia matyti šiuolaikinį kompiuterizuotą muziejų. Aš tuomet jam pasakiau, sakau, žinot, aš esu kaip tarsi dailininkas, tapantis kažkokį paveikslą. Sakau, ar jų kas turi teisę pašalinis prieiti, paimti dailininko teptukus, jo drobę ir pertapyti? Nori, imk savo teptukus ir tapyk. Aš galiu daryti tik tai taip, kaip aš mastau. Keista, kad kai kurie bando primesti savo mąstymą. Galbūt pasakė indėnų išminčios, kai mes išmoksime tik dalintis savo mintimis ir žiniomis, o ne brukti jas per jėgą. Žemė įsivyraus taika. Man labai smagu, kad šiame name aš nežinau konfliktų buvos. Vis aš pradžioj konfliktuodavau su nepagarbiais lankytojais. Bet kaip įdomiai Dievas kartais siunčia ženklus. Tuomet, kai aš labiausiai pykausi su mane nesuprantančiais žmonėmis, norinčiais kitką čia matyti, randu tokią lėkštę. Lenkiškai išrašyta, išraižyta. Svečias į namus Dievas mus buvo, čia man taikoma. Jo labiau, kad ir aš netgi jai didėdavau paradinį įėjimą, kad ateičiau, perskaityčiau. Nesvarbu, koks šusnukis pas matėjo, kol jis čia pas mane bus, aš jam turiu atiduoti širdį. Bet įdomiausia, kuomet privartavau į save, taigi čia sena tradicija. Pas mus ne tik pas kalniečius tai buvo, ir pas mus tai buvo. Svečias į namus Dievas į namus. Nu, ten išėjo už vartų, tai gal ir galima būdavo vošti per kartą. Nežinau. Bet labai keista, kad kai imi versti save būti geresniu, lietai, bet tu imi tapti geresniu. Aš šiandien, ko gero, labai pakantus žmogus, netgi. Žodžiu, šitas namas ir mano žaidimas, kuriant visą aplinką, dėliojant kažkus daiktus, vienas tikslas priversti susimastyti, ką tu čia veiki. Ir kad ne viskas, kas atrodo tau aišku ir paprasta, yra taip aišku ir paprasta. Tai, kas neįdomu, gali būti beprotiškai įdomu. Netgi tos pačios dainos. Šiandien klauso, ai, mergelė, ten, o, tarsi, mylėjo bernelės, laidokiais. Bet ten yra kodai, ir kai šiek, nors šiek tiek jos įsigilini, a, ten tokios paslaptys, čia žmonės apstulbė, alpė, oi, Leonardo da Vinčio kodas. Taip, jau labai įdomu. Bet mūsų kultūroje ir dainuose ten tokie kodai. Aišku, menkas aš žinomas, bet kai Evaldas Vyčinas čia toks, mano žydžiai, tai geriausias iš kų dainų atlikėjas su savo žmona Daiva. Kai jis pradeda pasakoti apie tuos kodus, kai viskas pasidaro aišku. Gaila, kad švietimo sistemoje nėra šių dalykų. Mes labai daug savo padėtumėm. Galbūt švietimo sistemoje tų dalykų nėra, nes valdovai nenori. Nes sena kultūra ir tos visos žinios verčia mąstyti, o mąstantis žmogus jau yra laisvas žmogus. O laisvų žmonių valdyti lengvai neįmanoma.